e milionário Gomes da Silva. Aí tem lá o que Я умру ти не скорость, как вы на наш мусор на лесе скорость уже мышц. Нас припасать с боржовой, бо парчо падали, еще не на нас. Скорее просто нам это без типа цели по рунтине с Авраам. Ну, еще с рунтине с лидерис. То есть все с одним из лидерис, которые краешку играют, а пара в турнире с Нинталес прияки. С уже есть три с рунтине с судетингой. Матитево rezervai baigėsi. Savaime, kad dabar turėsim savaitę, nes po savaitės, kur neatsimenu, kada buvo, kad normaliai ruoštis rungtynėms savaitė, nes maratonas didžiulis. Taurės rungtynės Baltijos taurė, čia dar studentų pirmenybės ir taip toliau, taip kad čia verčiamas iš esmės tas pačias žaidėjas ir vėl šviežumai jau nebėra. Tarp varžovų šiandien buvo šviesni ir tikrai žaidė geriau. Kaip būtų porą žodžių apie A lygos debiutantą Dainavą teko žaisti. Yra treneris Dainavos, žymiai geriau. Ačiū už diplomatišką atsakymą. Tada gal palinkėtumėt ką nors Alytaus atstovams lygoje? Tada nepaprastai gražu, kad atgyja ir Alytaus stadionas ir komanda tikrai to stadiono verta arba atvirkščiai. Stadionas vertas komanda šiai. Kaip pasakysi, taip nepagadinsim, bet mes jau su kolega prieš rungtynės šnekėjom, kad Alytus žaidžia ko gero tą futbolą, kokį jie nori žaisti, koks jiems tinka žaisti, o mes tai ko gero dar ne ir labiausiai trūksta to, ko niekada nėra. Tai nėra dar, bet tai laiko. Ir būtent dabar treniruočiams mes iš esmės nesitreniruojam. Tik tai rungtynės atsitikmai treniruoti ir vėl. Tai va, nu, reikia laiką susigavimą ir galbūt traumų, nes jau kad šiandien žuvenalo traumą gali būti pakankamai rimta. Tai va, žaidės, kuris tampa tokiu vienu iš ramščių, gali gal iškristi. Mes nebaikime, gal dėvėt ir neatsitikti. Klausimų? Yra? Ačiū ten. Prašau. Na, apie rungtynės galiu pasakyti, kad aš manau, kad sutiks visi su manim, kad ir treneris Šilmelis sutiko, kad daugiau buvom verti negu taško. Ir labai didžiuojusi vėl vyrais, ką kalbėti apie mūsų komandą. Mes iš vis neturim laiko net atsigauti, todėl kad po Čekijos mes per mėnesį laiko praktiškai sužaidžiam, sunku pasakyti dabar, bet tikrai daug varžybų, daug mes iš vienų varžybų į kitas varžybas iš Čekijos, čia vėl jau trys rungtynės sąlygos ir tikrai šiandien turėjom, verti buvo metų. Galbūt senėlis futbole, Mantas Poderis, tas žaidėjas, kuris, kaip grubiai sakau, vidurėje aikštės sulaiko keturis. Gal ne tiek su laiko, gal mane stengiasi sulaikyti žiūrėsi, nes aš mažiau atlieko gynybinių funkcijų, negu kai kurie mano draugai vidurinės. Tai kaip ir minėjo treneris, verti buvom pergalės, tikrai kažkiek ir liūdna, kad neiškovojom jos. Aišku, taškas su Šiauliais nėra blogai, bet namuose tikrai nėra tas rezultatas, kuris pagal žaidimą netgi šiai dienai tenkintų. Kaip Saulius Širmelis minėjo, jiems sunku atsistatyti po ekrano varžybų. Tuo labiau nėra lengva, kadangi žaidėm prieš kelias dienas Gražduose, ant sintetinės dangos, kur buvo tikrai karšta ir danga visai yra kita nei žolė, kiti raumenys, ko pasikoja ir gavo traumą Juknevičius, matėt iš krito. Ir tas taipogi, manau, kad turėjo labai didelės įtakos šios dienos žaidimui, kadangi kada iškrinta toks patyrė žaidėjas kaip Juknevičius vidury, kuris irgi veda visą žaidimo komandos, tai buvo sunku. Taip, pakeitė žmogus iš jo. Viskas tvarkoji, žaidė 11 prieš 11, bet jo netiktis, manau, kad davė savo rezultatų. Ir to toks ir žaidimas, turbūt po to gal išsiderino kažkiek. Antram kelni vėlgi susidėliojom, viskas tvarkingai buvo, tikrai sukūrėm nemažai progų. Vienas gaila, kad neišnaudojom. Klausimų? Jeigu net tai, kada Lietuvos Respublikos Seimo narys Julius Sabatauskas, kuris savotiškai išpranašavo lygiąsias, sužaisdamas irgi lygiąsias,
Gal trumpai apžvalga mačo, jūs nesat futbolo specialistas, tačiau domite sportu ir apskritai palinkėjimas Alytaus futbolui. Pirmiausia, džiaugiuosi, kad turime tikrai stiprią galingą komandą Alytuje, susijungus dviems klubams ir Dainavos atgimimas tikrai džiugina Alytaus sirgalius. Matėte stadiono, tikrai pusė stadiono pilna, iš kitos pusės šiandien nuo rungtynės buvo tikrai įdomios ir permainingos. Ir sakyčiau, vyram pritrūko truputį sėkmė, nes praleisti, pirmiausia, praleido pirmo kelnio per pridėtas minutės įvartį. Tai čia tas jau nesėkmės momentas ir pabaigoje, ir ne tik pabaigoje, buvo daug gražių progų, iš kurių likus keliom minutėm iki mačio pabaigos iš tikrųjų buvo kelios gražios progos, tikrai vertos įvarčio. Deja, šį kartą sėkmė taip smarkiai nelydėjo mūsų, bet lygiai su Šiauliais irgi, sakyčiau, neblogai, bet aišku, mūsų komanda ambicinga ir linkėčiau jai gražių pergalių ir nesitenkinti penktąją vietą, bet tai, kad Alytaus Dainava tvirtai stovi penktoje vietoje, irgi labai gražu. Ir jums paskutinis klausimas, šeštadienį Lietuvos klubo federacijos turės finalas, ekranas prieš bangą, jūsų prognozės ir po to paklausime į reginį. Na, įvertinant tai, kad Alytaus Dainava laimėjo prieš bangą, tai sakyčiau, mūsiškiai būtų buvę verti to finalą, bet sunku pasakyti, žemaičiai yra atkaklus, taurės varžybos pasižymi tuo, kad tai ne reguliariojo čempionato varžybos. Ir ten gali būti visko. Aišku, favoritas yra ekranas, tačiau visko gali būti. Ačiū Juliau, dabar reikinėjau įmant tai. Viskas tas klausimas ir tuo pačiu laukia Tauras, Žalgiris, Sūduva, jeigu žia pripildyta gerų komandų, įskaitant Dainavą, jūsų formalės. Ir nuojautos nuotaikos. Na, taurės finalas be abejo sulygina komandas ir kaip ir šiuose rungtynėse finalinėse varžybose, aišku, favoritas, manau, kad yra ekranas. Bet visko taurės rungtynės vienas iš vienų rungtynių, taip kad gali būti visko. Aš manau, kad bus įdomios varžybos ir tikrai žiūrovų bus tikrai ką veikti tribūnose, o favoritas yra ekranas. Tauras Žalgiris sudovalo apie jūsų. Taip, kiekvienom rungtynėm mes kylom visi rimtesnis priešininkus. Tai reikia, aš viniu visą laiką ir vyram ir visiems, kad mes ruošimės dabar taurų. Tai artimiausias rungtynės yra svarbiausias rungtynės. O kaip bus su Žalgiriu, kaip su Sūduva, tai po Tauro rungtynių. Svarbiausios yra rungtynės su Tauro, atsigauti vyram fiziškai ir manau, vėl namuose turim kilti kol, rimtą kol. Kas kviečia finalą, tai pasikartosiu, kaip ir prieš tai kalbėjo, kad tai finalas yra nenuspėjamas, vienos rungtynės gali vykti bent kas. Aišku, dideli favoritai, manau, kad ekrano komanda yra, kadangi pas juos ir žaidėjai labiau patyrė, ir ilgesnis žaidėjo suolelis yra, kadangi, kaip žinom, pas bangą yra pora vedančių žaidėjų, gavę traumas šitai išrikiuotės, taip pat jie tikrai yra susilpnėję. Ir šiai dienai, manau, galima sakyti, kito kalibro komanda truputį, negu ekranas yra Gargždai, ir jiem bus sunku, tikrai sunku bus finale. Tauras Žalgiris Sūduva. Tai, kaip ir minėjau, pirmas varžybos Tauras, po to Žalgiris sieks namuose. Kaip matėt, kiek eilė rungtynių žiūrėt mūsų, kad mūsų stadione vienai komandai nebus lengva, jeigu nesitikė, kad atvažiuos, laimės ir panašiai lengvai kažką. Ne, eisim kiekvienas varžybas kaip ir iš šias ir prieš tai vykusias, eisim kovoti dėl pergalės, turėsim laiko dabar savaitę laiko apsigyti traumas, statyti, pailsėti. Ir prie savų žiūrovų, prie tokio skaičių žmonių, kai ateini, tiek žmonių serga, tai neįmanoma kažkaip blogai žaist, stengiasi atiduoti visas jėgas ir įnėdėm pergalės. Klausimų? Jeigu ne, ačiū.
Dainavos vidurio aikštės numeris 1 Eimantas Poderis, Lietuvos Respublikos Seimo futbolo rinktinės vartininkas numeris 2. Numeris 22. Taip. Ir treneris numeris 1. Ačiū.